Sveiki, sveiki, sveiki. Ar gerai mane girdit? Labas vakaras, Kaune! Aš esu 15 min portalo žurnalistas Paulius Girtėnas. Sveikinu jūs visus susirinkus į Vytauto didžiojo universiteto didžiąją salę. Į nerealų pokalbį būsimą su turbūt vienu iš Vytautų didžiųjų Lietuvos didesniuoju profesoriumi Vytautu Landsbergiu. Pokalbį norėtumėm pradėti užfiksuodami, kokie jūs visi esate gražų šiandien susirinkę ir kokie mes esame gražų čia susirinkę. Taip, kad padarysim simbolinį selfie, visi šipsokitės ir stenkitės atrodyti kuo gražiau, kiek įmanoma. Dėti ir jums, profesor. Kągi, aš irgi tada prisėsiu kaip profesorius, kadangi pokalbiai laisvi, tai leisiu savo netgi atsisakstyti. Čia yra siaubingas fotelis. Taip, esam sėdėję ant geresnių. Visų pirma, nuo ko norėčiau pradėti, turbūt aš turėčiau kaip šito pokalbio moderatorius padaryti trumpą įžangą ir aš tiesiog negaliu nepasakyti tokią progą tam tikros panegirikos vienam iš bent jau savo įkvepiančių gyvenimo asmenų profesoriui Vytautui Landsbergiui. Aš manau, kad kai mes kalbame apie Lietuvos krepšinį, jeigu mes kalbėsime apie Lietuvos krepšinį užsienyje, bet kas jums pasakys, kad yra Arvydas Sabonis? Jeigu mes kalbėsim apie aviaciją, bet kas jums pasakys, kad yra Jurgis Kairys? Bet jeigu mes kalbėsim apie Lietuvą ir modernios Lietuvos valstybingumą ir norėsim pasakyti vieną asmenį, kuris simbolizuoja Lietuvos kelią atgal į laisvę, atgal prie savo teisių, atgal prie savo savarankiško proto, tai ta žmogus nebejotinai, be jokios didelės pagiros, tiesiog tai yra faktas istorinis, tai yra Vytautas Landsbergis. Ar galima trumpinti? Ir dabar, profesoriu, norėčiau, aišku, kiekviena minutė, kai aš kalbu, yra laiko gaišimas, nes mes turim savo kompanijoje tokį asmenį, kuris gali pasakyti daugybę įdomių dalykų. Bet visgi, profesoriu, esam Kaune. Ir jūs pats esat gimęs Kaune ir, kaip suprantu, vaikystę praleidęs visą Kaune. Ar nepaisant to, kad jūs esat Lietuvos Vytautas Landsbergis, jau tapot didesniu vardu, gal net už pačią valstybę, ar jūs jaučiatės vis dar kauniečių? Kai aš einu Donelaičio gatve, tai čia mano gatvė, mano tėvų namas tebe stovi. Čia aš ir lakstydavau ir matydavau įvairius įvykius, būtent ši čia toj aikštėj, prie netoli karo muziejaus. Čia buvo sprogmenys sprogdinami pokariniai, berniukai, kai kurie mirtinai susisprogdindavo. Anam gale Donelaičio gatvės, kur jau į Laisvės alėją užsisuka ir susijungia. Ten stovėjo sovietų tankai, brolis, vyresnis už mane pusketvirtų metų, pasakė, einam, parodysiu tau mongolus. Parodė man mongolus ant svetimų visiškai nematytų niekad karo mašinų ir žmonės kažkokie kitokie. Na ir buvo vis tiek jau žinia ir įspūdis, kad įvyko. Įvyko kažkas, ko neturėjo būti.
šitoj pačioj gatvėje jums čia sunku ir įsivaizduoti, ties muziejumi gulėjo ledo lytis. Aš atėjau, kai jau vanduo buvo nuslūgęs iš ryto po didžiojo Nemuno potvynio, bet kad Donelaičio gatvėje gulėtų lytis atplukdytos iš Nemuno, tai ne prieš tai, ne po to niekada nebuvo. Tikriausiai ir jūs niekad nebepamatysit, bet naudojasi progą jums papasakoti. Tada dar nežinojau, kad prieš muziejų čia buvo banko pastatas, kad banko rūsiuose yra ypatingieji Lietuvos valstybės seifai ir kad ten šiuo metu vandenį plaukia Čiurlionio paveikslai. Tada nežinojau, paskui man Čiurlionytė Karužienė papasakoja. Į seifus įeiti nebuvo galima, o seifai vandenį. Ir paveikslai gali žūti, ir kaip jį kreipėsi į rusų karinę valdžią, kad suprastų ir kad ateitų ir pjautų tas sienas, plieninį seifą. Ir pasirodo, ne visi paveikslai, bet tik zodiako ženklai plaukėjo vandenį. Bet jie išliko, na, buvo pakankamai greitai ta operacija padaryta. Matot, viskas čia labai konkretu ir man Kaune iki šiol atminti ir įspūdžiuose prie progos aš ir dalinuosi tą gatvę Donelaičio, paskui žinoma Laisvės alėja, eidavo į gimnaziją, dar prieš tai pradžios mokyklos buvo Marijos Pečkauskaitės, ten, kur po to buvo jau universiteto rūmai, bet tai buvo Laisvės alėjos pradžioje. Po to Jono Jablonskio mokykla, trečias skyrius, tiesiai į kalną, Aušros taku dažniau negu funikulierium. O atgal, žinoma, ir ant portfelio, kai sniegas, kai ledas, tai Žemaičių gatvė labai buvo gera leistis. Bet ir šalia Aušros laiptų taip pat labai geras buvo čiuožimas žemyn ant portfelio. O Žemaičių gatvė žemyn, tai mes jau tokie, nu, gaujelė vietinė, sudarydavom traukinį iš Rogučių. Rogių traukinys aš jums siūlau kada nors tą išmėginti, jeigu susiorganizuosit. Stiprus dalykas. Ir per visą Žemaičių gatvės, matot, kiek čia gali važiuoti žemyn. Ir tada automobilių nedaug buvo, tai galėjai lėkti ir skersai Donelaičio gatvė tiesiai į aukštą lentų tvorą žalę tokią, priešai stovinčią. Tai nuo kiekvieno traukinio smūgio tą tvorą vis labiau braškėdavo ir eižėjo. Nežinau, ką galvoja jos šeimininkai, bet šitą govedą džiaugsmingai vėl kopė į kalną ir vėl paleisdavo traukinį žemyn. O Rogių traukinys įdomus dalykas, nes maskatuoja. Maskatuoja, reikia vairuoti kojomis ir panašiai. Profesoriau, galima truputį sugrįžti? Prašau. Jūs turėjot... Jūs apie Kauną norėjot, tai va. Aš apie Kauną, jūs apie Kauną jau labai nemažai papasakojot. Jūs papasakojot apie daugiau, negu aš žinau, turbūt apie Kauną, prieš aš atvažiuodamas. Aš norėčiau sugrįžti prie to prisiminimo, ką jūs kalbėjote apie nepriklausomybės praradimo patirtį. Apie tai, kad Kaune jūs, kaip suprantu, ištiko tas suvokimas, kad Lietuva kaip valstybė nustoja egzistuoti. Ar jum tuo metu jaunam, ar jūs turėjot visų pirma viltį, kad Lietuva gali sugrįžti kaip valstybė į savo dabartinę, tarkim, formą? Ir kaip jūs pats išgyvenot tą susidūrimą su totalitarizmu? Žinote, politologija tada buvo labai paprasta. Atėjo sovietai, nu ir smurtas, ir nesąmonės. Aš atsimenu, kai mano brolis parėjęs iš pirmos gimnazijos klasės, aš buvau ten mokykloje, sakė, ot naujas ten konstitucijos mokytojas, atėjęs pasakė, jūs visi buržujai mokiniams, apskritai jūs reiktų sušaudyti. Nuo to prasidėjo pažintis su tarybinė santvarka.
kauniečiai, miestiečiai, buržujai, liaudės priešai. Na, bet pažiūrėsim, kas iš jūsų išeis. O tie kauniečiai mokiniai buvo nepėsti. Kartais tekdavo išgirsti tokių bajerių, visai gerų, iki šiol. Kai mokytojas klausė, vaikai, ar jūs žinot, kas buvo Leninas? Ir kažkas iš klasės sako, žinau, Levinas ten turėjo daržovių krautuvėlę. Ir visas mokytojo burbulas sproksta labai paprastai. Tai miestiečiai, berniokai tokie buvo, žinot. Taip kaip mes paskui gimnazijoje, Aušros gimnazijoje, buvom sugalvoję tokį bajerį. Mokytojas ten fizikos ar matematurbūt fizikas. Jisai dėsto teoremą, rašo lentoje ir aiškina, čia tas, čia iš to tas, o klasė replikuoja. Teisingai. Mokytojas nustemba, jis toliau sako ir vėlgi, teisingai. Tai ot Kaunas toks įdomus miestelis. O grįžtant prie tos lietuviškumo vilties ir lietuviškumo supratimo. Ar ir sovietiniais laikais jisai buvo, jis vis tiek jaunas žmogus buvo tuo metu, jis buvo daugelio čia esančių amžiaus tuo metu, kai Lietuva buvo, neslėpkim to, prievartaujama ir jį buvo kišama į komunistinės kažkokius rėmus. Ar jūs išgyvenot šitą pats asmeniškai kaip savo laisvę suvaržymą ir kaip visų kitų piliečių laisvės? Nu tai klausykite, viskogi buvo, nu. Aišku, mūsų klasė turbūt labai mažai, vienas kitas ir gal tik į pačią pabaigą jau pradėjo atsirasti tokių, tai kom jaunimą įstojo, tai ten kažkokie kitaip kalba šiek tiek, bando mus drausminti, kam mes tokias dainas dainuojam, o mes buvom tokie savotišką klasę, mes labai mėgom dainuoti. Žinoma, ir lankėm gimnazijos chorą. Buvo mokytas Yla, paskui muzikologas žinomas, paskui pabaigoj buvo Strazdas, dabar neseniai dar mirė, susitikdavom kartais. Tai, bet ne tik choristai, choristai galbūt paduodavo toną, bet klasės draugai sustoja ir dainuodavom, ir ne bet ką, dainuodavom Lietuvos karių dainas. Prie lango į Laisvės alėją, buvo Stalino laikai. Ir mums buvo toks tam tikras, nu, cinkas. Ne tik dainavimo cinkas, bet ir ką mes dainuojam. Ir niekas netėjo uždrausti. Kai dainuodavom eidami gatvėmis ten, ir tą pačią čia Donelaičio, Sapiegos, čia būdavo tokios treniruotės, kaip reiks eiti per didžiosios spalio revoliucijos paradą, kad gerai atrodytų gimnazija ir išsireikiavusi, tai mus treniruodavo. Tai mes ir uždainuodavom pajūriais pamariais, joje šaunių karių pulkai, arba žinai, teka saulė pievos mirguliuoja, raitosi keliai, su daina linksmi savo žygioja Lietuvos kariai. Ir mokytojas Ilgūnas, jis buvo populiarus žmogus, Kaune buvęs futbolininkas, visi jį vadino Dziską. Tai Dziską mus mokė žygioti kariškai ir taip toliau, bet jis nedrausdavo tų dainų dainuoti. Jis buvo savo žmogus. Na, tokia buvo mūsų egzistencija toj sovietiniai santvarkoj su tam tikra fronda, tam tikra tokia disidencija. Na, labai nebausdavo. Atsimenu, vieną kartą aš rašomą į darbą parašiau, kažkodėl man šovė į galvą, kad aš parašysiu bajerį apie gegužės pirmąją, kaip mes šventėm gegužės pirmąją. Aš parašiau taip su ironija, kaip mes ten paišėm kažką, dekoravom klasę, viskas apšiūro ten labai greitai ir nublanko. Nu, bet man atrodė, kad aš rašau su jumoru. O mokytojas Šimėnas buvo puikus lietuvių kalbos ir literatūros mokytojas.
Alfonsas Šimėnas. Mažas toks, nu, visi mokytojai buvo pravardžiuojami kaip nors nuo amžių. Tai jis turėjo pravardę Fifka. Tai nesvarbu, čia aš nesakau, kad reikia mokytojus pravardžiuoti, bet buvo tokia tradicija. Matematikos mokytojas Jonas Mašiotas vadinasi kažkodėl Ryba Fiš. Ir taip toliau, reiškia. Škapa ten, vienu žodžiu, tokie buvo pravardžiavimai. Tai at, mūsų mažasis tas mokytojas klausimas, bet socialinė kilmė apibrėžimas, ne polio organizacija, tai yra politika. Ar tai yra mokslas, ar tai yra filosofija, pas Platoną turbūt ten viskas susiję yra. Ir konkretus gal pavyzdžiai ir patarimai. Tai politika tai yra valstybės dalykai. Kai žmonės taip paviršutiniškai, mėgėjiškai mėtosi, kad politika tai šlamštas, nešvarus dalykas, tai ką, jūs atmetat valstybę? O jeigu yra kas nors toje valstybėje nešvaru, tai jūs nebūkit nešvarus. Tai jūs ateikit ir darykit švaresnę politiką. Kad būtų visiems, o ne tik savo gaujai. Tada aš paklausiu taip, kada Vytautas Landsbergis atėjo į politiką? Ar galima sakyti, kad 1988 sąjūdžio iniciatyvinė grupė? Nu, aš nežinau, nu, pavyzdžiui. Kada parūpo valstybės reikalai? Nu, valstybės reikalai, valstybė yra toks dalykas, kuris atsiranda. Arba jeigu jis yra užspaustas, jis vis tiek egzistuoja žmonėse. Tai yra žmonės, žmonių kokybė, žmonių nusiteikimas, kaip jie gyvena tarpusavį, galų gale šitame žemės gabalėlyje. Kaip jie jaučia, ar čia yra mūsų šitas žemės gabalėlis, ar mes už jį atsakingi, ar mes ką nors turim daryti, kad čia vis dėlto net ir svetimųjų valdžioj būtų šiek tiek geriau ir galima būtų ilgiau pratempti. Buvo tokios mintis, kaip mums ilgiau pratempti negu Sovietų Sąjunga. Kai jie jau visai supūs, kad mes dar ne visai būtumėm supūvę. Tai čia užbėgant į priekį. Ta visa politika, bet tai politika atsiriamia į žmonių nu, gyvenimą, pačios žmonių kokybės, supratimą. Aš nuėjau į pedagogiką, buvo pasiūlymas ateiti dėstyti pedagoginiam institutė Vilniuje, kur bus rengiami muzikos mokytojai vidurinėms mokykloms. Pasirodė labai prasminga, ne tik tai, kad tu gauni šansą dėstyti aukštojų mokykloje, bet kad tu dėstai dalyką, kuris yra reikšmingas. Ne taip, kaip kas gal mane, kad muzika čia galima nekreipdėmėsio. O buvo tokio supratimo tarp mano draugų ir mano, mes atėjom tokią komandą, nusiteikę, kad mes atėjom svarbiam uždaviniui, tam tikrai misijai. Parengti žmonės, kurie iš mokinukų vidurinėse mokyklose darys žmonės. Per muziką. Ta suformulavo Jadvyga Čiurlionytė. Taip labai aiškiai, paprastai. Kažkada, kalbėdavom apie viską, ir apie politiką, ir apie Čiurlionį, ir apie kultūrą, ir apie veiklą muzikos srityje. Ir jis kažkada taip pasakė sentenciją, aš norėčiau, kad konservatorijose būtų visur tai parašyta. Per muziką galima labai daug padaryti. Per muziką. Tu ateini ne tik tai muzikai daryti muziką, bet per muziką daryti didesnius dar dalykus, svarbesnius. Tai ta mintis taip pamažu ir kažkur tai akumuliuojasi arba fermentuojasi. Tai kada ta politika? Dėstau pedagoginiam institute fortepioną. Mes ten keli tokie, mus reiškia įpareigoja rūpintis savyveiklą. Pedagoginio instituto įvairių fakultetų, ten, kad tuo savyveiklą būtų aukštesnio lygio, iš karto mes susidurėm su konfliktinė situacija. Tai, kas mums atrodo kokybiška ir aukštesnio lygio, politinė valdžia visai nesvarbu. Jam svarbu, kad būtų apie partiją, apie Leniną ir dar apie ką nors. O kaip ten ar dainuoja, ar deklamuoja, ar ten išeina koks nors bent spektaklis, tai jiems nesvarbu.
O mes pasakėm, o čia yra kokybė, čia yra menas, o ten dėja, ten yra tik tai ta propaganda tokia, deklamavimas, o jokio meno nėra, tai už tai gavom per galvą ir pabaudų gaudom, socialinių pabaudų. Aš ten negavau šaldytuvo, nesvarbu. Bet štai atėjo į galvą tokia labai ankstyva mintis. Nenoriu vien savo priskirti, bet tikrai aš ją turėjau ir mano draugai, bendradarbiai palaikė. Pajudinkim studentus į lietuvių liaudės dainų vertinimą į pusę ir žiūrėjau, padarom konkursą. Tai galima tarp studentų paskelbti konkursą. Kas daugiau moka lietuvių liaudės dainų? Liaudis buvo gana šventas žodis ir po to, reiškia, prieš tai komunistai negalėjo eiti prieš liaudį. Tai dainuokit liaudės dainas, kas jų daugiau ir gražesnių padainuos, tas laimės konkursą. Ir tai pasirodė studentams labai patrauklu. Daug jų iš provincijos, iš kaimų, iš miestelių atvažiuodavo studijuoti tą muzikos specialybę. Ir čia buvo tikras dalykas, taip kaip tu muzikos mokai, tai tu mokai tikro dalyko, ne propagandos, ne kažkokios pseudo mėšluotos politikos, tu mokai tikro dalyko. Kalbi apie tiesą, apie dvasę, apie grožį, kad ir elementariausiais momentais. Kaip tą paskambinti, kaip tą padainuoti, kaip tą teisingai padaryti. Jeigu ką nors nori padaryti teisingai, ir tas teisingai, tu neini į partijos komitetą pasiklausti, kas yra teisinga. Tu savyje turi surasti, arba pedagogas, kuris tau autoritetas pasako, o dabar tu jau ne tik teisingas gaidas skambini, bet tu prasmingai skambini. Tu esi teisingame kelyje. Tai ta pedagogikos visa esmė yra. Ir reiškia, mes pajungiam dar ir tokią vertybę, kaip paprasčiausia lietuvių liaudės daina. Bet kad ji būtų dainuojama, kad ji nebūtų nustumta kaip senovė, muziejus, nebereikalinga, ten Lietuvos ansamblis valdiškas, dainuoja ką nors, šiek tiek liaudės dainų, šiek tiek mūsų kolūkio pirmininkas vidury ratelio, tokios naujosios liaudės dainos, toksai jovalas. Ir pasirodė, kad tas signalas į tikrą liaudės dainą ir kad ji yra vertybė dar ją, jeigu tu daugiau jų moki, tai tu bravo, tu laimi konkursą. Tai labai netoli nuo to prasidėjo folklorinis sąjūdis ansamblių. Etnografinių kaimų ansambliai pradėjo dainuoti, kupiškėnai, žiūrų kaimas, atvažiuoja į miestą, kaimiečiai dainuoja savo dainas ir visiems labai patinka, nes jie dainuoja tikrą dalyką, o ne pseudo dainelės apie partiją. O kaip jūs prisijungėt prie sąjūdžio? Tai čia buvo, kai kur politikos pradžiūrėjom, tai čia jau politika. O kaip jūs konkrečiai prisijungėt prie sąjūdžio? Ar pats tiesiog sąjūdis jūs susirado, ar kažkas pakvietė kažkoks asmuo? Ar... Nu, sąjūdis pats save susirado. Kas sugalvojo sąjūdį? Niekas nesugalvoja. Reiškia, yra įvairūs tokie fermentacijos reiškiniai, būrei, klubai, susivienijimai, ką nors ginti, lietuvių kalbą, ginti, sakysim, istorinį teisingumą, ginti archeologijos paminklus, ginti gamtą nuo užteršimo, nuo užnodijimo, nuo tautos išmarinimo galų gale, nitratais ir visokiais brūdais, ir gamtos sunaikinimo, taigi kokios kovos buvo, kad nepadarytų Nemuno užtvankos ties jūrvarku. Neužtvindytų viso slėnio ir dar su naftos baze. Tai Lietuva būtų buvus naikinama. Dabar mums gręsia sunaikinimas iš Astravo brandolinės jėgainės ir tai yra ne mūsų teritorija. Ir dar valdžios žmonės bijo protestuoti, reikia jos užkurstyti, reikia naujo sąjūdžio. O čia pačioje Lietuvoje, nu ką, penkmečio planas jau patvirtino Jurbarko hidroelektrinę. Ir tą pasisekė pakeisti.
Nes visa inteligencija, tarybinė, kokia ten bebūtų, ir mokslininkai visi ėjo įtikinėti Sniečkų ir partijos bosus, kad čia bus blogai ir kad čia yra Lietuvai galas. Ne tai, kad čia mes turėsim daug elektros. Viso, reiškia, Nemuno, visa istorija Lietuvos, Piliakalniai, viskas bus po vandeniu. Taip, kaip padarė Latvijai. Latvija užtvindė Dauguvos slėnį. Latvija pabandė priešintis, tai ten jos išmėtė iš barščių ir partinius, ir visus viršininkus. O Lietuvoje pavyko pasipriešinti. Nepavyko pasipriešinti atominiai elektriniai, nors irgi mokslininkai davė savo argumentus. Bet o tokių kovų buvo. Bet aš dabar žiūrėdamas į tai, kas vyksta viešoje erdvėje, tai, kas, tarkim, nutiko po 20-25 laisvės metų, labai daug iš tų buvusių sąjūdžio asmenybių ir buvusių, tarkim, signatarų, daug to žmonių dabar prabyla, kad mes netaip supratom laisvę, mes netokios Lietuvos norėjom. Ar tuo metu jūs tikrai vienijo vieningas suvokimas, kas yra ta laisvė ir kokia ta laisva Lietuva turi būti? Tada nebuvo tokių pasiteisinimų, kaip dabar pats čia sakai. Va, aš netaip norėjau, tai aš dabar galiu būti nepatenkintas, sėdžiu kampe susiraukęs, viską peikiu ir pats nieko nedarau. Tai čia tokių ponų mes turim sočiai, bet dėja, jie užkrečia ir tokį vidurinį luomą ir paprastus žmonės, kurie labai linkia būti nepatenkinti. Kaip jūs žinote, Lietuvoje visi nelaimingi, tai pati nelaimingiausia tauta visoje Europoje, jeigu ne pasaulyje, pagal statistikas, kaip reiškia, jeigu paskaičiuoja, kiek žmonės turi visokio gerbuvio įsigyjama už pinigus, tai turi labai daug. Tai turi daugiau negu vidurkį Europoje. Prisipirkę visko, prisikaupę. Bet pagal nelaimingumą yra pirmoje vietoje. Tai lošti šitą kortą ant nelaimingumo, va ir aš toks pats, todėl kad viskas tai blogai. O kodėl blogai? Nu, manęs paklausytų, tai būtų gerai, bet aš neturiu ką pasakyti, kodėl manęs turi klausyti. O jeigu, reiškia, rimtai kalbant, tai reikia būti piliečiais, reikia rūpintis, kas tavo šalyje vyksta, ir reikia užimti poziciją. Reikia turėti savo poziciją. Tokią poziciją, kad ne mano reikalas, ne mano kiaulės, ne mano pupos, tegu valdžia tvarkosi, tai čia yra pražutinga. Tai tu nežinau, ar prie kiaulio, ar prie pupų tada, bet tu nesi šitos šalies žmogus. Tau neturi būti vis tiek, o jeigu tau ne vis tiek, tai tu galvoji, kas ką gina, kas kokių vertybių pusėje stovi ir kas kokių konkrečių projektų yra šalininkas arba priešininkas blogų projektų. Ir tada tu pasidarai dalyvis, tu esi šito šalies žmogus, o ne koks nors atsitiktinai čia išdygęs, pamestinukas, netyčia Lietuvoje pagimdytas, kurį laiką pabūsiu ir dinksiu. Tai taip neturėtų būti, aš manau. Ir siūlau taip negalvoti, kad mes čia atsitiktinai atsiradom. Ir galim kurį laiką pabūti. Aš ir norėjau pradėti nuo to. Norėjau jūsų paklausti, papasakokit, kaip jums čia sekasi būti, kaip jūs čia būnat. Tai jau pradedat pasakoti. Paplodami neišsisuksit. Kaip būnam, ką? Reiks praverti burnas. Puikiai, taip. Ar grybo vietoje? Jeigu puikiai, tai gerai, bet tai tikrai puikiai. O truputį grįžtant prie temas, aš mačiau... Ar visi turit gerus mobiliakus? Nes šitiems tai prasideda nuo to puikumas. Vienas iki aš tų mažiukų paklausiau, kad čia, kad tėveliai daugiau pinigų turėtų, tai jums čia nupirktų, oi, kaip būtų gerai. Sakau, o ar nebūtų dar geriau, kad tėveliai vienas kitą mylėtų ir visada su jumis būtų ir niekada neišsiskirtų.
Tai tie mažiukai susimąstė. O, sako, tikrai. Jo. Aš dabar šiek tiek sugadinsiu gal tą linksmą nuotaiką, bet tuo pačiu prisiminiau, kalbant apie lietuvių nelaimingumą, vieną klausimą Facebook'e, kur interesantas uždavė jums būtent, ar jūs turit atsakymą, kodėl Lietuva pirmauja toj juodojoj statistikoje, kodėl Lietuva vadinama savižudžių tauta? Nu, nežinau, kokie yra polinkiai tų vargšų lietuvių Lietuvoje. Kokie nors prigimtiniai polinkiai, bet socialinė aplinka ir žmonių nuteikimas gyvenimui, kūrybiškam gyvenimui, savo gyvenimo kūrimui, tai jis visiškai nepakankamas yra. Arba jis yra orientuotas į asmeninę karjerą, į sėkmę. Štai sėkmės žmogus, džentelmenas. Sėkmės džentelmenas. Žinot, ką tai reiškia klasikų kalboje? Tai plėšikas. Džentelmenų dačia. Tai mes iš tikrųjų taip auklėjami, aš nežinau, gal jūsų tėvai taip neauklėja, gal mokytojai taip neauklėja, bet visuomenėje tai yra toks kažkaip paplytęs dalykas. Tai karjera, sėkmė. O sėkmė, kaip tos sėkmė, kur ta sėkmė tavo yra? Kas tavo sėkmė? Sąskaita bankė, didesnė alga, ar valdžia, kad užėmė poziciją ir užlipai kitiems ant galvos? Kur tavo sėkmė? Ar sėkmė yra tai, kad tu gali daryti tai, kas ir reikalinga, ir tau patinka? Tai yra nuostabus dalykas. Jeigu tau patinka tai, ką tu darai, ir tu matai, kad tai reikalinga, tai 10 kartų svarbiau už algos dydį. Nu, kas tu, kiek tu gali pragerti tos algos? O jūs ar tai, o pas mus, aš nematau tokio nuteikimo, tokio auklėjimo. Buvo tokių laidų kartais, aš žinau, dar būdavo, ten Milda Žytė darydavo apie gerus žmonės. Kur nors kaime yra geras žmogus, tai apie jį daro laidą. Tikrai jis visiems padeda, jis nesavanaudės, jis visiems reikalingas, jį visi myli. Bet jis yra vienas. Kodėl ne visi tokie? Jūs savo, taip vadinamam, postę prieš renginį prabilot apie pavergtą protą. Kažkaip priminėt man Česlovą Milošą, kuris tais pavergto proto žmonėmis vadino inteligentus pasidavusius sovietų arba nacių režimui. Jūsų manimu, ar tas pavergtas protas, jisai kažkokiu būdu grįžta, ar inteligentai, pavyzdžiui, vis dar yra laisvi žmonės? Jisai yra didžiausiai grėsmė, nes protą pavergia ne tik tai tos jau diktatūrinės, totalitarinės doktrinos, kurios suskirsto žmonės į valdančius ir valdomus, ir tu turi prasimušti į valdančiosius, tada tu esi sėkmės žmogus, tu viešpatauji, tu tenai patarnauji dar kokiai nors aukštesniai valdžiai, tau už tai duoda medalį ar pyragėlį, pamaitina tave, o tu eini engti tų kitų, kurie galbūt nepatenkinti arba netokie aktyvus garbindami tą diktatorių valdžią. Tai čia yra tokie tipiniai modeliai, kuriuos mes matėm, jūs gal nematėt, yra likučiai dabar. Jaunesni žmonės gali matyti likučius to modelio. Aš tai mačiau iš arti, mes tą viską pergyvenom ir galėjom lyginti vienas su kitu ir pasibjaurėti ir kovoti ir pasakyti, einam, kad gyvenimas būtų kitoks. Sąjūdžio pagrindinis buvo polėkis. Gyvenimas turi būti kitoks. Mes norim gyventi kitaip. Mes norim jaustis broliai. Mes norim jaustis kūrėjai, statytojai, darbininkai geresnės Lietuvos. Ir tai pagavo didelės masės žmonių. Tas tikėjimas, kad taip gali būti. Mesgi išsiveržėm iš vergijos, kur niekas netikėjo, kad Lietuva gali tą padaryti. Išsiveržėm okupuotoj šaly.
su svetima kariuomenė, su svetimam saugumo struktūrom, su pusiau papirkta administracija ir visu kuo. Reiškia, mes kūrėm naujovišką savo valstybę. Ir mūsų žiūrėjo kaip įtrenktus. Nu, kaip, tai pirmiau turit, kad būtų išvesta kariuomenė, kad jums leistų išsirinkti savo valdžią. Mes pasakėm, mes dabar išsirenkam savo valdžią. Mes spjaunam į tą svetimą kariuomenę. Mes nekreipiam į ją dėmesio. Mes esame laisva tauta savo širdy ir mes pradedam gyventi kaip laisva tauta. Ta kariuomenė nukris kaip šiukšlės, kaip rudens lapai. Vėjas ją nuneš ir nunešė. Todėl, kad buvo toks supratimas, kad reikia gyventi kitaip, mes norim gyventi kitaip ir mes darom. Žinoma, reikia daryti valstybę, reikia daryti struktūras, reikia įstatyminę bazę sutvarkyti. Ir, žinoma, per struktūras ir per ekonomiką atsiranda tada ir tie, kuriems šitoj srity geriau sekasi, kiti, kuriems mažiau sekasi, jie galbūt šiek tiek ir pavydė, o treti ateina ir pradeda kurstyti, žiūrėk, va, tenas, matai, jau jisai ministras, o tu ką turi iš to sąjūdžio, ką tau davė, žinai. Tai, kai žmonės suprantantis, tai siuntė po velnių tokius kurstytojus. O paskui pradėjo klausyti, o gal tikrai man nedavė. O kas tau turi duoti, žmogau? Tai tu pripratai, kad tau komunizmo politrukai žada ko nors duoti, jeigu tu būsi paklusnus ir nemaištausi. Nieko tau neduos, tau tik žadėdavo, kad kitais metais bus 5 kapeikom kokia nors kaina sumažinta ir per visus laikraščius skelbs, kaip draugas Stalinas pagerino žmonių gyvenimą. O kas visgi šiais laikais pavergia žmonių protus? Nes atrodo, turim visišką laisvę, turim galimybę bet kokią informaciją, turim galimybę patys formuoti savo pažiūras, bet žmonės kažkoje laistringa tose siaurose dėžutėse, tos tokios klaidingos logikos rėmose. Yra primityvus materializmas. Primityvus, net ne filosofinis koks nors materializmas, o primityvus. Ką aš turiu? Man reikia daugiau. Jeigu aš neturiu, o aš esu nusipelnęs gyventi geriau. Man paaiškino, kad aš esu nusipelnęs ir man rūpintis nereikia, tik reikia nubausti tos, kurie man neleidžia gyventi geriau. Ir išrinkit mane į valdžią ir jūs jau gyvensit geriau. Tai šita sistema kažkaip sugrįžo ir gana sėkmingai. Bet jinai ir paralyžuoja žmogų. Ir nukreipia klaidingą kryptį, bet to iš esmės nukreipia į pasyvą, į pavydą ir daro žmogų nekūrybingu. Ne savo gyvenimo statytoju, o pavydelniku arba grubiku. Iš kito aš atgrėpsiu ir jau man bus gerai. Tau bus dar blogiau, jeigu tu iš kito atgrėpsi. Tau atrodys, kad tu čia laikinai pasidėjau, ką tu iš to paskui turėsi. Kur tu nusineši tą prisigrobtą, ten kokį nors turtą. Aš čia esu kai kada pasakęs viešai, tai paskui man nespyko ir sakė, tu taip nekalbėk, tu, mūsų partija nebus populiariai, jeigu mes taip kalbėsim. Sakydavau, nu kas iš to žmogau, kad tu turėsi daugiau turto ir dar daugiau turto, tai tu galų gale turėsi patogesnį karstą arba labiau papuoštą karstą. Iš to visko, dėl ko tu čia draskeisi tą savo gyvenimą. Ir paskui tada sako, o tai dėl ko mes draskomės? Tu nesidraskyk dėl brangesnio karsto. Pasidraskyk dėl to, kad aplink tave žmonėms būtų geriau ir kad tau būtų geriau nuo to, kad žmonėms aplink geriau. Ir tavo artimiesiems, bet ne tavo klanui, bet visi yra tavo artimieji. Jeigu mes pajėgtumėm daryti tą bendrąjį gėrį, kad visiems po truputį geriau ir tame rasti savo džiaugsmą, aš prisidedu. Tai mes būtumėm teisingam kelyje. Gerai. Kažkada atsiverčiau šventąjį raštą. Tinkama vieta paplot. Tinkama vieta paplot.
Gerai, aš tada paprovokuosiu, pabūsiu velnio advokatu, nes reikia kažkam ištraukti jūsų nuomonę apie tam tikrus dalykus. Daugelis turbūt pasakytų, kad dėl to, bent jau yra žmonių, komentatorių, kurie sako, kad to dvasingumo sumažėjo dėl to, kad atėjo vakarai, o vakarai neturi vertybių. Ar taip iš tiesų yra, ar egzistuoja vakarų vertybės visų pirma ir ar mes esam jų dalimi? Nu, vakaruose dar yra likučiai vertybių. O tuose rytuose, kurie spekuliuoja tokiom tezėm, tai iš viso tik sužvėrėjimas. Aš visada noriu kalbėti apie tokią savybę arba vertybę kaip žmoniškumas. Aš žmogus žmogui vilkas, kaip sakydavo klasikai. O vilkas tai dar ne pats blogiausias. Žmogus būna blogesnis už vilką. Žmogus ir vilkai gali būti žmogus. Ta prasme, kad vilkas neturėtų gyvenimo. Ar žmogus žmogui brolis gali būti brolis? Čia atrodo kažkokia tai utopija. Bet palaukit, ta utopija pasakė mokytojas prieš 2000 metų. Ir pakvietė būti broliais. Kaip nuostabiai susišaukė, kada šventasis jau dabar popiežius Jonas Paulius II nuvyko į musulmonų kraštą, į Kazachstaną. Ten tokia tolerantiška musulmoniška civilizacija ir Nazarbajevas mėgsta tą rodyti, kad pas jį visos tikybos sugyvena taikingai, vieni kitiems gerklių nepjauna. Ir popiežius ten lankėsi ir kalbėjo milijonams musulmonų. Ir jis pasakė, mes turime vieną tėvą. Tai reiškia, kad mes esam broliai. Ir kad, ko dar reikia, kokios dar filosofijos reikia apie žmonių gyvenimą šitoj planetoje. Bet reikia suprasti, broliai esam ir vieno likimo broliai. Mes galime sunaikinti tą planetą su savo neapykantom, savo įtužiais vienu prieš kitus, noru valdyti, sunaikinti tą, kuris nepaklūsta, kuris neina taip, kaip aš komanduoju, kaip kokia Ukraina, o neina, tai tada ją reikia naikinti, arba visai sunaikinti, arba taip nuleisti kraują, kad jis užlūktų. Tai yra tokia neapykantos religija ir praktika, su kuria pasaulis eina į duobę. Ir nebus tokio pasaulio. Jis turi būti kitoks, arba jo nebus iš viso. Štai, kur yra labai aiškus turėtų būti kelio pasirinkimai. Ir tos religijos, krikščionybė, islamas ar judaizmas, turi bendrų atsparos taškų, tokių žmoniškumo taškų. O kur jau konkurencija, tenai pagėža vienu prieš kitus, tu netaip žegnojasi, tau ten pranašo proanukas svarbesnis už pranašo anūko marčią, kuri ten kitaip kalbėjo kada nors ir ten sunytais, šiitais, vieni kitiems gerklės pjauna. Aš tai nesuprantu ir nenoriu suprasti. Aš matau beprotyną. Bet mes čia pat turim tą beprotyną Europoje. Greta mūsų yra jau bepročių šalis darosi. Profesoriu, kad viskas neatrodo taip nyku ir apokaliptiška, aš žinau, kad jūs bent jau žadėjot, kad pagrosite šiek tiek. Ir nepaisant to, kad instrumentas nėra geriausios formos, bet gal išbėgtumėt prie instrumento, taip sakant. Čia yra būdas mane užčiaupti. Tai yra būdas padaryti pertrauką ir atnešti jums kavos, kurios jūs norėjote. A, kavos bus? Tai bus kavos, jeigu pagrosite. O visiems bus? Visiems bus muzikos. Tai dar geriau negu kavos. Deja, šitas instrumentas yra šiek tiek apokaliptiškas. Jis visą laiką leidžia tokį cypiantį garsą, papildomą.
Tai kai aš skambinsiu ir jūs girdėsit visą laiką tokį cipimą, tai ne aš. Nu, o dabar aš paskambinsiu jums vieną gabaliuką, fragmentą iš Čiurlionio Jūros. Man jis patinka ir aš manau, kad galima pajusti, koks pasaulis ir gyvenimas yra gražus, amžinas ir brangintinas. Kaip jūra, kad tik mes jos nenužudytumėm. Čiurlionio Jūra atlieka Lietuvos atkuriamo Seimo pirmininkas. Jeigu aš dainuosiu, tas cipimas garsiau girdėsis, kurį girdėjot. Jau prisėdate, gerai, tada ir aš. Čia jūra, čia jūra. Tada ir aš leisiu savo prisėsti. Gerai, mes turim nemažai klausimų iš Facebook'o lankytojų ir jeigu nepradėsim dabar klausinėti, tai galime ir niekada neprieiti. Vienas tokių klausimų būtų. Plačiai yra žinoma, kad jūs esat bičiulis ar geras pažįstamas, buvot bičiulis geras pažįstamas Jurgio Mačiūno, Fluxus judėjimo atstovo. Kiek jums pačiam padarė įtaką ir jūsų, sakykime, tai politiniai raiškai Jurgis Mačiūnas arba
fluxus. Aš apie tai niekad negalvojau, bet už mane pradėjo galvoti kiti. Ir pradėjo aiškinti, kad visas šitas Lietuvos išsivadavimo fenomenas yra toksai fluxus reiškinys. Ir galbūt susijęs su, kaip čia sakėjai, draugystė arba įtaka. Iš tikrųjų, ta draugystė tai buvo tik berniukų mano Kauno laikais. Jurgis ėjo į tą pačią mokyklą vienus metus, gyveno už kampo, Gedimino gatvėj, mes Donelaičio, čia pat už kampo gyveno Jurgis su tėvais ir seserim. Jis turėjo elektrinį traukinuką, mes tenai užsimdavom, paskui ir man tėvai nupirko elektrinį, gal aš prašiau, žinot, vaikai, sako, ir man reikia. Tai paskui mes jau kažką, nu, berniukai yra pramaniugai, jie prasimano teatrų, žaidimų, visokių karų ir taip toliau. Tai čia jau neišvengiamas dalykas. Visi vaikai yra artistai. Tik tai dauguma jų praranda tą dovaną Dievo. O Jurgis buvo tas, kuris visą gyvenimą liko toks besidžiaugiantis savo išradimais vaikas. Bet jis norėjo, kad visi žmonės džiaugtųsi gyvenimu ir matytų jo reiškinius kaip įvykį, kaip naują kasdieną visokiausi įvykiai. Tu pareini į savo namus, vakare yra tamsu, tu įeini į būtą, tu užsidegi elektrą. Tai yra labai banalus įvykis. Bet tu gali neužsidegti elektros. Tu gali savo pasidaryti tamsos įvykį. O aš pabūsiu savo bute, neįsižiebęs šviesos. Viskas pradeda atrodyti kitaip. Tai yra įdomu, tai labai paprasta. Tu gali pasidaryti to įdomumo gyvenimo kiekvieną dieną. Ir aplink save, ir visai savo veiksmais. Čia aš paprasčiausią pavyzdėlį paėmiau. Tai jo idėja, kad žmogus turi neprarasti gyvenimo džiaugsmo ir per išradingumą. Kaip jis bendrauja, ką jisai sau pasidaro, kitiems pasidaro, kaip jis galų gale gali žaismingai atkreipti dėmesį ir sujudinti žmonių protus labai paprastais netgi būdais. Kai jų būrelis nuėjo plauti Brodvėjaus. Vidurį dienos, kai didžiausias judėjimas, jie išėjo su kibirėliais, kaip vaikai, su kibirėliais ir skudurėliais ir pradėjo plauti Brodvėjų. Tai jų, kad nesuvažinėtų, tai tos mašinos pradėjo stoti, blaškyti, signalizuoti, pasidarė baisus ermideris, atbėgo policija, pasidarė didžiulis spektaklis. Jūs suprantat, kokį spektaklį galima padaryti didmiesčio centre per patį trafiką. Ir tada, o kodėl ne, juk pasaulis toks užterštas. Tai pradėkim. Kada nors, nu, kodėl nepradėti nuo Brodvėjaus? Pradėkim valyti nuo brūdo. Čia yra paprasti žaidimai tokie, bet su tokiom potekstėm, kurios toli eina. Tai štai Jurgis darė festivalius. Tokius muzikos, bet jie vadino antimuziką. Arba nemeno skelbė tezes. Ir kadangi jis man parašydavo, mes tik susirašinėjom paskui, kai susiradom vienas kitą. Jis gyveno Amerikoje, aš išgirdau apie tokį Jurgį. Pagalvojau, o gal čia tas pats, su kuriuo mes žaisdavom vaikystėje. Ir pasirodė, kad tas pats, mes pradėjom susirašinėti. Tai čia tiek tos istorijos dėl Jurgio. Bet tas fluxus judėjimas iš esmės reiškia didžiulę laisvę, visišką laisvę. Tu sugalvoji ir tu darai. Ir čia yra tavo kūrinys.
Ir tu džiaugiesi, tu esi gyvas. Tu pats sugalvojai. Tai reiškia, kad tu esi gyvas. O tu nesi ten kažkoks marširuojantis švininis kareivėlis, taip kaip visi, kaip visiems yra liepta. Nu, ta laisvės dvasia, nu, jos galima buvo pasiimti iš tų Jurgio siunčiamų instrukcijų, kaip jie žaidžia tą sąjūdį ir moko žmonės džiaugtis tuo, ką galima padaryti labai paprastai. Jis man atsiuntė fotografijas ir net garso įrašą iš Wiesbadeno festivalio, kur šeši virduliai buvo pastatyti scenoje, kaitinami, ir ant tų virdulių snapų užmauta po balioną. Ir publika žiūri, kas čia bus, o tie balionai pradeda pūstis. Ir visų dėmesys sukoncentruotas, randat, kaip gali pagauti publiką. Čia kartu ir sportas, ir dar kas tik tai nori. Visi žiūri, tai ar jau sproks, kada sproks, kuris pirmas sproks. Ir kai pirmas sproks, tai ovacija. Tūkstančiai žmonių ploja. Visi pavirto vaikais ir visi džiaugiasi. Tai galima padaryti tai, tai nėra beprasmiška. Tai nėra koks nors apgavimas arba kvailinimas. Priešingai, daugelis oficialių dalykų yra apgavimas ir kvailinimas. Jeigu tu gali pasidžiaugti tuo, kad tu ką nors vienas tik sugalvojai. Arba jų garsus kūrinys buvo fortepiono suardimas scenoje. Fortepiono veiksmai septyniems vyrams. Ir septyni vyrai scenoje. Yra nufilmuota, bet aš gavau garso įrašą, duodavau pasiklausyti savo paskaitų klausytojams. Ir labai įdomiai reaguodavo. Nu, pasakai, čia laužo fortepioną. Laužo ir be laužydami dar paskambina. Keletą akordų ir toliau lūpa, stygas lūpa, klavišus iškala su plaktukais tenai, su kažkokiu pjūklu pjauna. Tą fortepiono korpusą. Nu, siaubingas toksai turi gali įsivaizduoti, vaizdas ir garsas. Ir kai aš jam parašiau, Jurgį, žinai, su tokiais, tu čia geriau nevažiuok į Lietuvą, tavęs niekas nesupras. Ir, reiškia, jis pasako, kodėl? Nu, sako, tas fortepionas, kurį mes sulaužėm, buvo visiškai senas ir reikėjo išmesti. Tai jis supjaučius į gabalus buvo lengviau išmesti. O be to, jis to nesakė, bet tai jau man pačiam šiaip taip dašuto, kad iš to pasidarė spektaklis. Ir tas fortepionas, jeigu jisai artistas, tai jis mirė scenoje, ne savartinė, o scenoje didžiulės klausytojų minios akivaizdo ir jiems plojant entuziastingia. Tai kiekvienas artistas to norėtų, ar ne? Tai kodėl reikia pavydėti senam fortepionui tokios baigties? Kalbant apie griovimą ir ardymą, ne vienas, mačiau, klausimas yra maždaug tokio konteksto, koks jausmas ir būti žmogumi, kuris sugriovė Sovietų Sąjungą. Ir to pačiu prijungsiu irgi kitą klausimą. Jeigu dabar sutiktumėt Michailą Gorbačiovą, ką jam pasakytumėt? Publika reikalauja atsakymų už tos klausimus. Tai nu, man pirmiausia, tai pirmas klausimas ne man, tai jūs atraskit tą žmogų, kuris sugriovė Sovietų Sąjungą ir jo paklauskit. O jūs kaip savo vaidmenį suvokit tam procese? Nu, aš šiek tiek prisidėjau. Tos senos vežėčios jau pačios nevažiavo, griuvo ir birėjo gabalais. O dėl šito važničiotojo senų vežėčių, Gorbačiovo Michailo, ar rastumėt ką jam pasakyti dabar? Sunku būtų rasti jam ką pasakyti. Nu, aš žinau, ką aš jam pasakyti. Nu, aš negaliu nieko kito pasakyti, išskyrus, nu, nesakyčiau, Miša,
Bet, nu, baig melavęs. Nu, pasakyk, nu, pasakyk, kaip ten buvo, juk tugi leidai, tu žinojai, kad jie paruošė eiti su tankais prie žmonės. Tu stebėjai per televizorių, tu nesustabdėjai. Bet tai šiek tiek paaiškink, kodėl taip tu leidai. Kitas klausimas būtų šiek tiek iš šiuolaikinių realijų, bet aš manau, kad jis siejasi su Jurgio Mačiūno tema. Žmogus teiraujasi jūsų nuomonės dėl dvigubos pilietybės įstatymo. Ir ar jūs esat šalininkas dvigubos pilietybės ar ne? Kaip manote, ar tai būtų naudinga Lietuvai? O kodėl ne trigubos? Tegu kiekvienas paklausė savęs. O kodėl ne trigubos? Juk kai kur ir yra šalis, ir yra žmonės, kurie turi ir po 3, ir po 4 pasus. Tai gali būti ir triguba pilietybė, ir kokia tik tai nori. Reiškia, jeigu ne viena pilietybė, tai toliau ribų nėra, pirmiausia. O jeigu viena pilietybė, reiškia, kad žmogus yra tiesiai susijęs, susaistytas ir pats savo valia, norų susijęs su ta valstybe. Jis yra tos valstybės žmogus. Jeigu jis nori būti dviejų valstybių ar 5 valstybių žmogus, tai yra kokybiškai kas kita. Bet ir šiuo atveju emigracijos sąlygo mums pavyks išsaugoti tos, tarkim, piliečius, kurie išvažiuoja, susituokia su kitos pilietybės asmeniu. O ką reiškia išsaugoti? Nu, jiegi gyvena, nieks jų nežudo. Jeigu jie gerai gyvena, jie pagimdo vaikų, tie vaikai kur nors gyvena, gal jie ką nors žinos, gal ką nors atsimins apie Lietuvą. Gal atvažiuos, gal apsigyvens ir Lietuvoje, bet tai mesgi to niekaip nekomanduosim. Ir neįsakysim, tai priklausys nuo tų mūsų piliečių arba būsų piliečių, kurie nutarė, kad jiems geriau būti kitos valstybės piliečiais. Tai nereiškia, kad jie atmetė Lietuvą ar kad mes ant jų turėtumėm pykti. Bet jiems taip patogiau tvarkyti savo karjerą ar savo verslus arba eiti į politiką, kitos valstybės politiką. O žinoma, su kitos valstybės pilietybė į Lietuvos politiką ir negalima eiti ir geriau, kad taip nebūtų, kad mūsų nepradėtų valdyti kitos valstybės piliečiai. O buvo Abramavičiaus atvejus Ukrainoje. Labai reikalingas žmogus. Ten jis turėjo netekti Lietuvos pilietybės, nes tam, kad taptų ministru. Nors tik metus te pabuvo, labai naudingai, dėja. Jis negalėjo įveikti tos inercijos, blogųjų papročių ir senos korupcijos. Ką galėjo tą padarė. Bet tai buvo tas atvejis pilietybės. Nori eiti dirbti anai valstybei, na, reiškia, tai turi būti jos pilietis. Jūs dabar neišvengiamai pakliuvote šito klausimo zoną Ukrainą. Praėjo jau nemažai laiko nuo to konflikto pradžios, karo pradžios, turbūt reikėtų sakyti, Ukrainoje. Kokia jūsų manimo Ukrainos yra perspektyva? Ir ar, vieni sako, ar Rusija ją paleis? Ar egzistuoja toks dalykas kaip paleidimas? Ne, Rusija jos nepaleis, bet ar tikrai jinai yra visiškai priklausoma nuo Rusijos malonės? Mums aiškino, kad mes visiškai priklausom nuo Maskvos. Mūsų nepriklausomybės raktas, taip gražiai sakė, mūsų raktas guli Kremlyje. Mes turim ten važiuoti ir derėtis, ir prašyti, galbūt išprašyti kokį nors pusę rakto, tokią surudijusi variantą, kur gal mums atrodys, kad mes patys jo naudojamės, o iš tikrųjų mums sakys, kiek mes galim, o kiek ne. Tai tokie variantai buvo, aiškinant, kad mūsų šeimininkas yra kitur, mes nesam savo likimo šeimininkai. Mes buvom labai žūlus, mes pasakėm, mūsų sostinė Vilnius, o labai daug aukštų
partinių pareigūnų čia pat Lietuvoje ir kurie liktai greta mūsų buvo ir taip pat kažką darė, ten partija atskyrė nuo nos partijos ir taip toliau, bet jų sąmonė vis tiek sostinė buvo Maskva, kur reikia nuvažiuoti ir prašyti ir ką nors gauti. Kai man ir mano draugams atrodė, kad reikia ne išprašyti, o susitarti, kaip žmonėms, su žmonėmis. Per pirmą susitikimą su Sovietų Sąjungos valdžia, ministras pirmininkas Ryžkovas labai su dideliu aplombu manęs paklausė. Tai kaip jūs gyvensit, jūsgi nieko neturit. Jūs neturit nei dujų, nei naftos, nei anglies. Vargšeliai, nu kaip jūs gyvensit? Jūs vis tiek turėsit ateiti ir prašyti loskos. Nu, man buvo keistoga, aš sakau, nu mes nusipirksim. Taip, lyg tai normaliai. Nu. Ką nors pardavinėsim, užsidirbsim. Ir nusipirksim tos anglies. Nu ir kiti taip gyveno. Ne vis, ne kiekviena valstybė kasa savo anglį. Nusipirk. Bet jam tai buvo, sakė, jis nieko nesupranta, tas Landsbergis. Ja? Jis paskui aiškino, reiškia, savo centro komitetą. Aš bandžiau jam paaiškinti, bet Landsbergis nieko nesupranta. Nu, man atrodo, kad jis nieko nesupranta. Jie užsiciklinę, kad jie valdovai, jie viską laiko, tau arba duoda, arba neduoda. Tu turi tik tai prašyti, atsiklaupęs ir dėkoti, kad tau truputį davė. Kaip mums dar iš to paties. Mums sakė, žinot, jūs čia labai šurmuliuojat, maištaujat, jūs norit, kad jums iš to, ką Lietuva padaro tarptautinėje rinkoje ir gauna tvirtą valiutą, gauna savo reikalams, iš to, ką Lietuvos įmonės išmeta į tarptautinę rinką, bet tai išeina Sovietų Sąjungos vardu. Bet Lietuva gauna ten 12 ar kiek procentų. Sako, mes jums duosim 20%. Palauk, o kodėl ne 100%? Jeigu mes tą užsidirbam, tai ot kur kas supranta ar kur nieko nesupranta. Mes baudžiaunikai, mes nelaisvi žmonės, nelaisva šalis, pavergta šalis, kolonija. Su mumis elgiasi kaip nori. Tai prismaugia, tai atleidžia, tai pamalonina, tai nubaudžia. Tai ačiū, mums tai nusibodo. Mes norim kitaip. Mes nesakom, eikit jūs po velnių. Mes sakom, mes norim su jumis kitaip gyventi. Kaip žmonės su žmonėmis. Tai jie to nesuprato. Tai ne taip, tai čia įžulumas, čia maištas. Reikia duoti kaktą už tokias kalbas, žinai. Nu ir atėjo sausio 13-oji, kas tik nori. Todėl, kad ten sukalkėja smegenis. Jie iki šiol sukalkėja. O ar įmanoma Rusija, su kuria būtų galima kitaip? Nes dabar toks įspūdis, kad mes stebim regresą, akivaizdų ir įėjimą. Taip, Rusija norėjo būti kitokia. Jelcino laikais Rusija norėjo būti normali valstybė. O ar vis dar gali būti normali? Nu, šiandien tai nematy tokių požymių, bet ką tu gali žinoti, yra visokių stebuklų būna. Ir ta Rusija yra stebuklų šalis, nors dabar nepanašu, kad ten staiga galėtų kas nors apvirsti. Žmonės yra taip išplauti, taip indoktrinuoti vergiškam garbinimui. Turi vieną pranašą ir vieną vadą. Ein Land, ein Volk, ein Führer. O toliau einant žemėlapiu ir kalbant jau apie draugiškesnės Lietuvai valstybės, vienas iš žmonių klausė, kaip vertintumėt Lietuvos ir Lenkijos santykius ir ar Lenkija gali būti mūsų tikrai tvirta sąjungininkė. Ir ar įmanomas Lietuvos, Ukrainos ir Lenkijos toks triumviratas savotiškas, sakykime? Na, viskas įmanoma, bet
tai, kas gera, turi labai daug priešininkų. Ir yra daug pastangų dedama, kad to neįvyktų. Ir kad mes su Lenkija nebūtumėm nuoširdus ir vieni kitus remiantys sąjungininkai. Tai tam yra specialus mechanizmas ir specialus žmonės, kurie paleisti veikti tą kryptimį. O tuo labiau su Ukraina. Jeigu mes padėtumėm Ukrainai atsilaikyti, išlikti savarankišką valstybę, ne Rusijos koloniją, ne satelitinę, iš Maskvos komanduojama šalimi, o tuo labiau ne Putino Eurazijos kokie nors ten dalimi, Eurazijos sistemas, čia jo yra utopinis miražas, bet vardant to milijonai žmonių viename ir tūkstančiai kapuose jau, vardant to miražo. Ir mes, aišku, esam to plano dalis. Tai jeigu Ukraina laikosi, tai ir mums saugiau. Čia yra bendras reikalas. Ar Lietuva, Lenkija, Ukraina, Moldova, dabar ten jie tvarko skersai šilgais, ar didami iš vidaus per labai didelę ir komunistų, ir korumpuotų turtuolių galę. Galbūt suardys, nors Moldova jau pakviesta į Europos Sąjungos asociaciją, gavo laisvų vizų režimą, paskatinimus tokius būti europiečiais. Tai dabar kokios jėgos yra mestos, bet tos jėgos yra ne tik išorinės, yra panaudojami parsidavę ir savanaudiški žmonės viduje, kurie neatsisakys savo tuščio, niekingo turto vardant savo tėvinės. Ukrainai iškilęs tas pats egzaminas. Ar gali tie galiūnai, turtuoliai pasakyti, nu gerai, tegu aš turėsiu mažiau pelno, bet kad Ukrainai būtų geriau. Nežinau, čia labai didelis perversmas smegenyse turi vykti. Aš privalau paklausti, jau judant į pabaigą, nes matau jaunus žiovaujančius veidus. Privalau paklausti, kad šiek tiek išbūdinčiau juos kažko aktualaus, tai šiuo atveju apie Europos Sąjungą ir turbūt neišvengiamai didžiausia krizė, kuri ištiko ją per visą egzistavimo laikotarpį, pabėgėlių krizė. Tai jūsų nuomonė, ar Europos Sąjunga yra perspektyvi sąjunga ir kokie šansai Lietuvai išlikti be tokio europinio junginio? Be Europos Sąjungos tai turbūt jokių šansų nėra išlikti. Bet kaip mums padėti, kad išliktų Europos Sąjunga? Jau mes turėjom torpedą prieš 2 metus, kai buvo paleistas referendumas, pabalsuoti prieš Europos Sąjungą. Mes būtumėm tada pirmūnai buvę griauti Europos Sąjungą. Dar Britai nebuvo pajudėję. Nu, ten katalonai, ten Ispanijoje, ten visokių yra vietinių tokių problemų. Tai viskas gali būti išspręsta, nebūtinai sugriaunant sąjungą. Britų problema yra, pati Britanija yra jau problema šitokiai stagnuojančiai ir nelankščiai sąjungai. Bet ar jie ras kompromisą, kad šiek tiek jau tenai Britų požiūriai jie darosi priimami, ne tiek, kiek jie norėtų. O Britų visuomenė, kaip dabar analitikai sako, jau taip yra išjudinta, kad dabar gali nebepakakti to, su kuo sutinka Briuselis. Nes įvarytas tasai priešiškumas Europos Sąjungai jau toks, kurį labai sunku atsukti atgal. Nors yra buvę tokių dalykų. Tas pats buvo Škotijoje su nepriklausomybe. Irgi labai smarkiai užvaryta antibritiška linija ir su visais filmais narsioji širdys iš istorijos, kaip tie bjaurybės britai kažkada elgėsi, dabar jiems reiktų duoti atgal. Tai tie judėjimai yra tokie. Mūsų tai padėtis labai aiškiai.
Jeigu griūna Europos Sąjungos, ar jeigu mes išeinam iš proto ir norim išstoti iš Europos Sąjungos, tai mes esam labai lengvas kasnelis pasiimti. Dėdė Valodai. Gerai, ir dabar toks klausimas buvo vienas, kuris manau, kad galėtų vainikuoti visą šitą diskusiją. Kaip manot, ką jaunas žmogus galėtų padaryti gero Lietuvai ir kokią perspektyvą Lietuva gali turėti 10-20 metų laikotarpiu? Turbūt tiksliau, kaip Vytautas Landsbergis įsivaizduoja Lietuvą, tą ateities Lietuvą vadinamą? Žinau, kad sudėtingas klausimas yra abstraktus. Ne, šitas klausimas toksai nerealistinis yra. Kaip jis įsivaizduoja? Nu, arba taip, arba taip. Visada. Tai į kurią pusę? Ar taip, ar taip labiau? Ne, nu tai arba taip, arba taip. Nors kareivis Šveikas sakydavo, dar niekada taip nebuvo, kad kaip nors nebūtų. Tai kaip nors mes būsim. Bet galim būti vėl labai blogai. Ir jeigu mums reikės dar 100 metų būti Rusijos imperijoje, tai ką žinau, mes išliksim. Dar po 100 metų. Smegenų draudimo. Tada buvo spaudos draudimas. Smegenų draudimo ir girdimo. Visokio, ne tik dektinė. Dektinė irgi labai sėkmingai sekasi mus girdyti ir išnaikinti. Taip kaip Jekaterina. Didžioji buvo numačius nuo pat pradžios. Šitą maištininkų tautą reikia nugirdyti, kad jį išsigimtų. Ir mes problemos tada neturėsim. Tai yra vykdama. Su mūsų pačiu pagalba. Tai apie ką čia mes dabar kalbam? Apie tai, kas bus po 100 metų? Ne, mes labiau kalbam turbūt apie tai, ką mes patys galėtumėm padaryti, kad neįpultumėm. Nu tai reiškia, pirmiausia, ką galim padaryti. Mes pirmiausia turim norėti padaryti. Mes turim rasti savyje valios, norų, kad Lietuva būtų. O kad ji būtų, ji turi būti kitokia. Dabar, sakysim, yra pusė bėdos. Bet ji gali eiti į čia ar į čia. Gali eiti susinaikinimą, moralinį, fizinį, demografinį išnykimą, išsisklaidimą, išsibėgiojimą po pasaulį. Paliekam. Paliekam šitą nelaimės vietą ir ieškom laimės bet kur kitur ir mūsų nebėra. Į tai turi atsakyti jaunimas. Ar jaunimas sutinka gyventi ne Lietuvoj. Laikinai galima gyventi ne Lietuvoj, tvarkoj, labai gerai. Bet iš viso. Ieškoti laimės kitur. Tartum kitur pasaulyje yra visai kitaip. Nėra visai kitaip. Tu pats niekur nebūsi kitas. Tu nusiveši savo skaudulius, savo ligas. Ilgėsi galbūt kurį laiką. Ir nežinia, ar įtikinsi save, kad teisingai padarėjai. Galbūt pagalvosiu, o kodėl kiti čia liko, galvas padėjo, bet liko čia. Nes matė prasme. O gyvenimo prasme yra toksai dalykas, kuris atsako į klausimus. Kur tavo gyvenimo prasme? Kitas gali pasakyti, geresnė visuomenė, čia jinai prasta yra, čia vieni kitus engia. Patyčių kultūra, reiškia, žemina žmogų, tenai labiau gerbia. Tai man ten bus geriau. Nu, tau galbūt bus geriau. Gal tiems, kurie tave priims, jiem reikia irgi demografinio papildymo. Čia geriau, kad atvažiuotų europiečiai, o negu afrikiečiai, tai jie tave priims. Kam nors bus geriau. Bet Lietuva bus laidojama. Nes reikia ką nors daryti, kad Lietuvoje būtų geriau. Ir ne tik tai ką nors truputį daryti. Nu, reikia galbūt ir atkakliai, ir nukenčiant, ir iškenčiant, ir patyčias, ir neteisybės. Lietuviais garsėdavo savo užsispyrimu.
Ir tas liko, pavyzdžiui, mūsų kaimynų Lenkų. Aš tai labai senai susidūriau, kai pradėjau ten važinėti, bendrauti su kultūrininkais ir paskui matyti ir galų galę Čiurlionio palikime, Čiurlionio laiškuose, kaip jo draugai jį matė kaip lietuvį, užsispyrusį lietuvį. Lietuvis tai užsispyręs, suprantat? Jo charakteristika. Tai mums reikėtų užsispyrusių lietuvių Lietuvoj. Tai aš labai linkiu visiems turėti užsispyrimo, būti lietuviais, teigiamai atsakyti klausimą, ar aš noriu gyventi Lietuvoj. Ir aš norėčiau, kad paplotumėt patys savo, nes jūs ką tik praleidot 1,5 valandos su Vytautu Landsbergiu. Ir turbūt, jeigu ne šitas žmogus, tai mes čia nesėdėtumėm ir taip laisvai nekalbėtumėm, nebūtų nei laisvų pokalbių vakarų, nei laisvos Lietuvos, mes turbūt šnekėtumėm apie kokį nors Marksą ar Leniną susėdę ir visiškai nejuokautumėm. Tai dar kartą noriu padėkoti jums, pasveikinti profesorių tapus pirmuoju šių pokalbių svečiu, naujo formato svečiu, padėkoti ir pasakyti iki kitų susitikimų. Paklokit profesorių. Labai gražu, ačiū, labai gražu ir net pavardė teisingai parašyta.